Sveiki, labas. LRT radio ringas, ar reikia keisti nekilnojamo turto mokestį? Viena turbūt populiariausių temų vakar už vakar, bet kadangi dabar nestreaminu ir įrašysiu šitą video nestreamo metu, tiesiog pažiūrėsiu, 1-2-5 greičiu, nieko nenusimanau tą temą. Sudėtinga. Iki šiol nelabai susidūriu ir neteko kalbėti. Aš turiu būtą, kuriam gyvenu dabar Kaune ir porą turiu, kur nuomoju. Bet jų vertė nėra labai didelė. I guess man nereikėjo iki šiol mokėti turto mokestį. Dabar aš visiškai pritariu, kad aš turėčiau mokėti tą nekilnojamo turto mokestį. Kokį kitą vertus, va čia yra tas debatas. Ir ar tada turėtų leisti valdybėms savo nuožiūrą kitaliot nuo pusės iki keturių, kas kiek laiko. Toks neaiškus clusterfuckas, aš nesuprantu, kodėl tai painiai daro, nežinau priežasčių tam. Dabar, kad reikia keisti nekilnojamo turto mokestį, tai, manau, vieningai, nes ten vien Europos Sąjunga, kad įvykdė tą reikalavimą, ten, reikia sutvarkyti, nes pas mus per mažas jis yra. Bet taip, kaip čia dabar daro, man labai daug klausimų ir tikiuosi, čia bus keletas atsakymų. Tai LRT radio ringas. Sveiki, su jumis Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Seime skinasi kelią nauja nekilnojamo turto mokesčio versija, kuri paveiks didelę dalį Lietuvos gyventojų. Valdantieji tikisi jį priimti dar šioje kadencijoje, konkretų mokesčio dydį nustatys savivaldybės. Tačiau kritikai sako, kad dabar nelaikas tokiam mokesčiui dėl išaugusių paskolų palūkanų, bet to tai gali paveikti ir mažesnės pajamas gaunančius žmonės ir apskritai tas pats mokestis yra sudėtingai paaiškinamas. Ar reikia keisti nekilnojamojo turto mokestį, dėl kurio prie Seimo jau ketinama rengti ir protestą, kurį kai kas jau vadina išbuožinimu, prigieško ir visokių kitokių epitetų, tai pabandysim išsiaiškinti. Beje, ką reikia paminėti, visi dabar daro apie tai video ir visi turi nuomonės. Mačiau ten nuo Overlingų iki Orlauskų, visi apie tai turi nuomonės, visi dabar ekonominiai ekspertai, kaip ir visi krizių visokių ekspertai ir karo ekspertai pasidaro pirmą savaitę. Tai reikia turėti tau menį, kai reaguojami viską ir reikia ir pripažinti, kad mes labai mažai ką nusimanom apskritai toj ekonomikoje ir srityje. Tai mums reikia labai atsargiai prieš susidarant išvadas, kuo daugiau informacijos gautis. Nes turiu spėjimą. Dabar spėjimas mano. Vėlgi, pozicijos neturiu, nežinau, ar čia geras dalykas ar ne, nes tiesiog labai daug dalykų nežinau ir tikiuosi paaiškės. Bet spėjimas toks yra, kad mums reikia, vien kur minėjau, pagal Europos Sąjungos tos nustatytus taisyklės, nes man atrodo, ten kažkokius pinigus sulaiko, kaip bauda, nes mes nesusitvarkom to įstatymo, tai kad reikia kažką padaryti. Ir dalykas tas, kad mokesčio kelimas. Greičiausiai neįmanoma padaryti mokesčio kelimo, kad visi būtų patenkinti. Tai greičiausiai yra priežastis, kodėl ir savivaldybėm daugiau tų tipo teisų duoda ir tas mokestis nuo pusės iki 4%, kur neaišku koks bus. Greičiausiai tam yra priežastis dabar kokios jos ir galų gale ar ten po 10 metų bus geriau ar blogiau ar neutraliai išsilygiuos kažkaip, čia dabar kažin ar to, galima numatyti ir vat aš bijau, kad, bet vat mano spėjimas yra tas, kad greičiausiai reikia vat kažką daryti ir tarp dviejų nelabai gerų pasirinkimų renkasi ir mėgina padaryti ir tiesiog čia ta situacija, kur davai padarom, kiek įmanoma apgalvota, mažiau blogą sprendimą ir tada jeigu reikės gal pataisys kažką, bet esmė, kad, padarys ir judėsim į priekį, nes stovėti vietoj negalim. Tai, bet jo, visi turi dabar nuomonės, aš pozicijos sakau neturiu. Nežinau, ar čia geras tas įstatymų projektas tas, ar blogas, tai paklausom jo. Apie ką, koks yra šis mokestis, kaip jis veiks, galbūt kai kuriuos mitus klandančius viešojoje erdvėje socialiniuose tinkluose plintančius ir paneiksime šiandien LRT radio ringę. Ir pirmajame raunde su mumis Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcijos seniūnė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė. Laba diena. Radvilė, žinau. Ir taip pat socialdemokratas, nepritariantis tokiam mokesčiui, Seimo narys Linas Jonauskas. Su mumis sveiki. Labą dieną. Kaip ir visuomet, LRT radio ringė turime ekspertą ir šį kartą šioje kėdėje yra naujienų agentūros BNS apžvalgininkas Šarūnas Sabaitis, kelis dešimtmečius besidomintis ir rašantis mokesčių klausimais. Tai tikrai ekspertas yra neabejotinas šioje srityje. Taip, ir dabar jūsų nuomonė taip pat yra labai įdomi. LRT portale, LRT radio transliacijos langų šiandien jūsų klausime, ar pritarėte nekilnojamojo turto mokesčiui? Na, keturi galimi variantai, galbūt iškart nespausite, nepritariu, nes tikrai yra daug niuansų. Keturi atsakymai taip, savivaldybės turės daugiau pajamų, tai ir gyventojams bus geriau, nes pajamos už mokestį keliaus į savivaldybių biudžetus. Antras atsakymas taip, negali būti, kad turto mokesčius moka tik 1% gyventojų, kaip yra dabar. Trečias atsakymas ne, nes neapmokestinant daugiau žmonių, turtingieji mokės mažiau.
mažiau yra ir tokia versija. Ir ketvirtas atsakymas - ne, įvedant mokestį paliekama per daug laisvės savivaldybėms. Čia turima omenyje tai, kad savivaldybės galės kaip norės išleisti tuos pinigus, kuriuos surinks už nekilnojamo turto mokestį. Taip, taip pat laukiame ir jūsų pastebėjimų bei klausimų. Mūsų elektroninis paštas yra studija@lrt.lt. Galite mums parašyti, taip pat galite ir paskambinti, jeigu kyla klausimų mūsų laidos svečiams, arba tiesiog norite išsakyti savo pastebėjimus. Telefono numeris 85-23-63-111. Laukiam jūsų skambučių. Taip, ponia Mikulėnienė, gal pradėkime nuo jūsų, kodėl Lietuvai reikia keisti nekilnojamo turto mokestį ir paversti jį, na, beveik jau visuotino, ne, arba bent jau einama link to, o ne palikti toks, koks yra dabar, tai yra pačiam prabangiausiam būstui, beje, tik tai mokant, kaip jau minėjau, 1% gyventojų. Tai pajamų faktorius, jisai bus naujojo mokesčio daryboje irgi išlaikytas. Ir didelė dalis žmonių, kurie yra pažeidžiamiausi, sakykime, taip mažiausių pajamų, o kartu tai dažnai koreliuoja ir su būsto verte, jie to mokesčio nemokės, jeigu taip apsispręs savivaldybė. Kadangi, bet va čia, jeigu taip apsispręs savivaldybė, taip man iš karto, nu gerai, jeigu taip apsispręs, nes man atrodo, nu va dabar, aš tiksliai net nežinau, kiek mano būtų verti ta rinkos kaina ir panašiai, bet jeigu, nu, tarkim, mažiausias mokesčis, okei, okay, gerai, bet jeigu savivaldybė, vat, Klaipėdos, nuspręstų, okei, okay, davai padinam iki 4% bus, tiesiog maksimumas, man atrodo maksimumas, 4 jo, nu, tada, nežinau, jie gali skirtingai, ar tai, pavyzdžiui, tam tikrose rajonuose viena, kita, nežinau, vėlgi, čia irgi dalykas, kur nežinau, bet tarkim, visoje Klaipėdų 4%, dabar smarkiai kaip ir kyla nuoma tada, nes, nu, man reikia mokėti didžiulį mokestį, tai nuoma tada smarkiai kyla. Tai tada daug sunkiau bus išnuomoti ir tada mano būtai gal, o jeigu nebeišnuomosiu, pavyzdžiui, tai tada koks turtingas dėdės jau supirkinėja butus, ar taip įmanoma? Ir tada po 5 metų jau, kai visus tos tokius kaip aš išvaro iš rinkos, kaip čia, pamažina procentą ir tada žiūrėk visi nuomoja ir tai būtų supirko. Nes kai brangus buvo mokestis, nežinau, gal čia net neįmanoma, kad tai būtų, bet anyway. Tas, kad savivaldybė gali nuspręsti, aš nežinau, o pagal ką jis spręs, kaip dažnai gali keisti, nu, aš čia, man labai keista. Ir kodėl valstybė, kodėl duot spręsti? Jo, kodėl savivaldybės asmeniškai sprendžia? Tos teisės apie mokesčio pritaikomumą ir tai, koks procentas būtų pasirinktas, yra paliktas savivaldybėms, tai jos ir nuspręs, kokį procentą pritaikyti. Ir kadangi savivaldybėje taip pat dirba politikai, na, aš netikiu, kad tai bus maksimalios vertės ir tikrai tie mitai, kurie dabar yra paskleisti. Bet tai kodėl tada darom taip? Na, baisiais skaičiais tikrai nebus taikomi. Kodėl to mokesčio reikėjo, tas buvo įrašyta ir šitos vyriausybės programoje, kad bus taikomi mažiausia ekonomikai žalingi mokesčiai, kadangi Lietuvoje nekilnojamo turto ir aplinkos mokesčiai yra vieni kukliausių, lyginant su Europos Sąjungos šalimis ar tomis organizacijomis tarptautinėmis, kuriams mes priklausom, tai tas fokusas pirmiausia nukrypo nuo čia. Ir iš tikrųjų tos pajamos, kurios, jeigu bus priimtas šis įstatymas ir savivaldybės apsispręs, kokio dydžio tą tarifą taikyti, pirmiausia tos pajamos būtent ir nueis į savivaldybių biudžetus. Ir šis įstatymas, kuris suderintas su savivaldybių asociacija, eita ir tam tikrus kompromisus, tai man atrodo, kad jau tas variantas, koks jisai yra šiandien, yra, na, tenkinantis, kiek įmanoma, visas pusės ir mažiausiai žalingas tiems, kurie yra pažeidžiamiausi. Pone Jonauskai, jūsų okay, gražiai apibūdina, bet netenkina, vis dėlto, atsižvelgianti tai, kas dabar egzistuoja, ar ne, tokie duomenys pernai surinkta 12 milijonų eurų, galima sakyti turbūt tik tai 12 milijonų eurų. Ir, na, gal išties reikia pokyčių, nes, na, dėl tokios sumos administravimas gal net brangiau kainuoja dabar, ne, kaip yra dabar, jeigu jūs siūlote tai palikti. Kad, jo, kad beje, pakartosiu, kad aš, man, tikrai turėčiau mokėti mokestį, aš turiu 3 butus, gyvenu ir 2 nuomoju, taip aš turėčiau mokėti mokestį. Bet čia netame esmė, ir mes privalom pakeisti kažką, bet kaip keičia gal, nes čia, ar reikia keisti? Taip, reikia, bet yeah, anyway. Kolegos, iš tikrųjų, nekilnojamo turto mokesčio reformos reikia, okay. Bet ne tokios, kaip okay. Šiandien valdantieji yra atnešę į Seimo darbotvarkę. Ir iš esmės apie, na, tuos metus, kuriuos kalba kolegė Radvilė,
tai juos skleidžia ne kažkas kitas, o koalicijos partneriai. Aš kalbu apie Aušrinę Armonaitę, Laisvės partijos pirmininkę, kuri irgi turi labai aiškią poziciją, na, modeliuoja tos skaičius ir sako, kad Vilniuje žmogus turintis būstą, už kurio vertė yra 150 tūkstančių eurų, gali tekti susimokėti net 2400 eurų. Čia yra jo skaičiavimai. Bet dar neaišku, koks bus koeficientas, dar čia neaišku, savivaldybė nuspręs. Tai žinoma, jis skaičiuoja pagal maksimalų koeficientą ir, na, sako, kad jeigu savivaldybė taip apsispręstų, galėtų būti taip. Tai iš tikrųjų rizikų tam tikrų tikrai matom, jų tikrai yra. Ir šiandien dar svarbesnis dalykas yra tas, kad numatytas nekilnojamo turto mokestis šiandien yra socialiai neteisingas. Jis, tas neteisingumas liečia tiek jaunas šeimas, jaunus žmonės, kurios gauna paskatą iš valstybės pirmam būstui įsigyti, tiek tos šeimos, kalbu net galbūt apie vienišus žmonės, kurie yra socialiai remtini arba kurie yra pensininkai. Na, yra įstatymo leidėjas numatęs galimybę, kad jie gali būti atleidžiami nuo mokesčio, tačiau tas mokestis niekur nedings ir bus skaičiuojamas, aš kaip suprantu, paveldėtojas, anūkas po kokių 15 metų turės susimokėti visus tos mokesčius, ko nesumokėjo senjorė pensininkė močiutė. Ir iš tikrųjų, jeigu kalbam, na, ekonomistai, kai kurie kalba, kad tas vidurkis 16 eurų nekilnojamo turto mokesčio yra nedidelis ir neturėtų kažkaip kritiškai paveikti, ar ne, piniginės vyresnio amžiaus žmonių, bet, na, jeigu paimsim žmogų, kuris, na, pensijos gauna 350 eurų per mėnesį, jam kiekvienas euras yra labai svarbus ir jis žino kiekvieną eurą, kur ir kokią dieną išleis. Tai čia aš sakyčiau, reikėtų, na, tikrai dar tobulinti ir, kaip ir sakau, jo labiau koalicijos partneriai šiandien nepritarė ir galutiniame etape, na, tas balsavimas tiesiog gali sužlugti. Taip, pone Mikulėni, iš tiesų, na, vėlgi, jau ne pirmą kartą mokesčių reformoje su koalicijos partneriais nelabai sugebama sutarti, kalbant ir apie individualią veiklą besiverčiančių žmonių, dabar vat mokesčių, nekilnojamo turto mokestis, vis tik tai vidutinis metinis mokestis 16 eurų paskaičiuota, bet ar galima nustatyti, paskaičiuoti, koks iš tiesų jisai galėtų būti, nes žmonės tikrai gazdinasi, jeigu bus 4%, jeigu 3%, tai buvo štai buvo vienas, vienas labai paplitusi žinia, kad Vilniečių klausimas, man jis aktualus ir įdomus. Mokestį tokia, na, ir tada tikrai kai kuriuos žmonės gali pakankamai apgulti mokestis, na, galbūt ir seniorus, kurių dabar mokestis bus skaičiuojamas pagal jų pajamas. Pagal naujausią versiją tai yra pagal jų pajamas. Jeigu yra didesnės pajamos, tai reikės seniorams taip pat mokėti šį mokestį. Na, tai pirmiausia, kaip ir pradėjau pradžioje, sprendimą, kokio dydžio procentą ar kiek ten skaičių po kablelio nuo pritaikyti spręs savivaldybė. Maksimalios sumos, kurios yra, na, procentai, kurie yra įrašyti. 4% maksimalus. 4% pavyzdžiui. Tai, na, teoriškai taikomi, tarkim, apleistiem pastatam, netvarkomiem pastatam, taip kaip yra su žemės mokesčiu. Tai yra analogija. Bet tai kur taisyklės? Ar yra taisyklės tada, kur surašytos? Nu, jo valio, kad... Nu, realiai yra taikomi apleistiem pastam, bet ar yra taisyklėse tas parašyta, kad tik apleistiem gali, kas skaitos apleistas pastas, okei. Okay. Ar tiesiog savo nuožiūrą, nes jeigu savo nuožiūrą, visi tie norai, kad, nu, jie viską padarys gerai, tu, nu, tai nieko verti, nes o jeigu negerai padarys, jeigu kaip Matėjo Šaitė su savo hebra, jam vienodai kaip šiaip daro, arba ten, vat, kad tik apleistiem, o pistų, nu, I don't know. Bet vėlgi, aš čia nežinau, gal ir yra parašyta tas. Ten, kur yra netvarkingi sklipai, apleisti sklipai, tiems tams tarifas taikomas didesnis. Tai šita... Bet žiūrėkit, aš trumpam pertrauksiu, atleiskit, bet nu kodėl to tada nereikėjo įrašyti ir įstatymę? Nes dabar vėl diskrecija paliekama savivaldybėms apsispręsti, koks procentas... Tai nėra parašyta įstatymu. Pati savivaldybė įvertindama savo populiaciją ir nuspręsti. Ta prasme, yra skaičiavimas, kad turbūt net 2/3 žmonių galimai bus atleisti nuo mokesčio dėl savo, na, piniginės pajėgumos, sakykime taip. Tai aš dar kartą kartoju, tos pačios savivaldybės susideda iš politikų, sprendžia savivaldybės tarybą. Aš nežinau turbūt nei vieno politiko, kuris norėtų maksimalius kažkokius dalykus įvesti, kas būtų. A, ne? Tačiau taikant analogiją, kaip tai yra su žemės mokesčiu ir tą pačią formulę perkeliant pagal savivaldybės asociacijos pageidavimą į šį įstatymą savivaldybės ir galės nuspręsti. Mes žinome, kad šiandieną savivaldybėse, kur, nežinau, tarifas kokiai nors sodybai yra 54 centai per metus ir jo net nerenka, nes nerenka tokio tarifo, kuris yra, na, daugiau negu, mažesnis negu 2 eurai per metus mokestis. Ar ne? Tai tikrai aš noriu, na, pasistengti nuraminti žmonės, kurie galvoja, kad čia visuotinis ir visiems. Tai yra orientuojama į brangesnį nekilnojamą turtą. Mane aišku stebina policijos partnerių tokie skaičiavimai, kažkokių scenarijų, tokių teorinių piešimas ir, na, tokio, sakyčiau, populistinio pobūdžio, na, sprendimai. Pone Radvilė, bet dar užtvirtinkim truputėlį. Anksčiau buvo skaičiuojama, kad vidutinis mokestis bus 16 eurų, bet tai buvo tada, kai buvo nustatytas įstatyme konkretus procentas. Dabar to nebėra, savivaldybėms paliekama. Ar vis dar galima kalbėti apie vidutinį mokestį? Ar jūs esat suskaičiavę, koks jis turėtų būti, kai kiekvienas savivaldybė spręs atskirai?
Na, galima kalbėti apie vidutinį mokestį ir aš manau, kad ta imtis apie 16 ar 20 eurų per metus, pabrėžiu, na, tai ir yra ta turbūt siekėmybė, kad tai būtų pakankamai pakeliama namų ūkį. Savivaldybėms paliekama, ar vis dar galima kalbėti apie vidutinį mokestį? Ar jūs esat suskaičiavę, koks jis turėtų būti, kai kiekviena savivaldybė spręs atskirai? Na, galima kalbėti apie vidutinį mokestį ir aš manau, kad ta imtis apie 16 ar 20 eurų per metus, pabrėžiu, na, tai ir yra ta turbūt siekėmybė, kad tai būtų pakankamai pakeliama namų ūkiui tokią sumą sumokėti. Tai tikrai dar sykį 16 ar 20 eurų per metus, na, tai turbūt... Jeigu tiek būtų problemų nėra. Jo, jeigu tiek būtų problemų nėra, bet kaip suprantu, čia bet kada, gal ne šiemet, gal ne po 2 metų, gal net ne po 5 metų, bet įstatymas numato tą. Ir tada vieną dieną staiga 4% ir tada ne 16 euro, kaip ten skaičiuoja tos šimtai ir daugiau. Ir tada kam tada to reikia? Tai kam tada? Kodėl toks platus range'as? Aš tiesiog nežinau. Įveikiama ir net dabar atsižvelginti tai, kad taip seniorai skaičiuoja kiekvieną eurą, jie tikėtina iš vis būtų atleisti nuo pamokų. Tai iš tiesų, Jonauskai, tai na, kiek čia patys gyventojai turėtų baimintis, na, kokia savivaldybė norėtų pritaikyti didžiausią mokestį, žinodama, kad na, tą pačią savivaldybę tarybos na, narius taigi renka tie patys gyventojai, ypač mažesniuose miestuose, kai yra tikrai labai jautru mokesčiams, tai galbūt taip ir liks tas toks mokestis minimalus arba aukščiau negu minimalus, apie tą maksimalų 4% čia galbūt ir šiek tiek per daug tų mitų prikurta, kad visi veršis maksimalų na, pritaikyti tarifą. Man atrodo, kad čia yra tiesiog politinis žaidimas ir kolegos Seime praradę koalicijos partnerius, ieško partnerių išorėje ir tais partneriais yra pasirinkta savivaldybių asociacija ir savivaldybės, kurios būtų suinteresuotos gauti papildomų pajamų ir tikrai yra na, nemažas poreikis. Manai, šitai įmanoma. Ir išleisti jas prasmingai, kad na, būtų ir gyventojams saugiau, gražiau, paprasčiau gyventi paslaugų, galbūt na, daugiau ir kokybiškesnio gautų. Tačiau šitoje vietoje reikia pasakyti, kad na, tas kamuliuko permetimas savivaldybėm toli gražu klausimo nesprendžia ir kolegė Radvilė, na, sako, noriu nuraminti, bet tikrai nenuramina nei jo, manęs nenuramina irgi. Žmonių, o ypatingai tų virš 200 tūkstančių žmonių, kurie šiandien moka palūkanas už paskolas būstui. Ir iš tikrųjų, nors nepaisant to, kad įstatymo įsigaliojimas numatytas 25 metais, na, mes puikiai žinom, na, tą finansinę politiką ir akivaizdu, kad, na, palūkano politika tikrai nesikeis ir jos tikrai nemažės, na, yra tikimybė, kad kils arba net išliks tokios pačios ir, na, žmonės, kurie, na, buvo pasiėmę paskolas ir tarkim mokėdavo 600-700 eurų už būstą, tai šiandien moka 1000 ir tai nėra riba ir mokės dar daugiau. Tai prie šitos sumos pridėti dar, na, tarkim, tos skaičiuojamos 58 ar kažkiek tai eurų, na, iš tikrųjų, kai kuriom šeimom, na, čia bus labai didžiulis iššūkis, nu ir netmetu varianto, kad, na, tiesiog ieškos kažkokių tai kitokių sprendimų, bet tikrai tas, na, nekilnojamo turto mokestis ne vienam gyvenimo nepagerins. Pone Jonauskai, bet o jūs esat bandę skaičiuoti, koks galėtų būti tas vidutinis mokestis, nes čia dabar kiek tenka stebėti socialinius tinklus, yra, na, sumos iki 8000 net kai kas priskaičiuoja Vilniuje, ar ne, vidutinio mačiau tą skaičių. Apie 200 tūkstančių, tarkim, kainuoja, na, ne miesto pakraštyje, tai baimių tų yra kurstoma. Ar jūs esat suskaičiavę, koks galėtų būti tas vidutinis mokestis? Aš esu žiūrėjęs tik tai nekilnojamo turto kainas ir gilinęsis į jas Vilniaus mieste. Ir, na, akivaizdu, kad, na, sovietinių laikų statytų daugiabučių namų būtų savininkai Fabijoniškėse, Šeškinėje, Karoliniškėse, Justiniškėse ir taip toliau, na, turėdami ten, kad ir vieno ar dviejų kambarių būtą, nu, pateks į tą nekilnojamo turto mokesčio ruletę ir jiems teks mokėti. Na, jeigu mes kalbam apie tai, kad žmonės turėtų, na, tarsi ir prabangos mokestis turėtų būti, ar ne, tačiau tie žmonės, kurie galbūt dalis jų ir net sovietmečių tuos savo butus įsigijo ar kažkokio tai būdu įsipirko ir taip toliau, šiandien net ir būdami seniorai ir neturėdami tokių pajamų turės mokėti tą mokestį. Tai tikrai nėra sąžininga. Kalbu apie, na, didžiąją dalį Vilniaus miesto gyventojų. Na, tas pats nekilnojamo turto mokestis iškreips vaizdą ir kai kuriuose savivaldybėse, pavyzdžiui, toj pačioj Neringoj, Palangoj ar Druskininkose. Na, yra variantų, tikrai, na, įstatymas nėra tobulas. Įtraukiam klausytojus, Teresė iš Šakių mums paskambino. Laba diena, ponia Teresė. Labą dieną. Noriu paprašyti nespekuliuoti pensininkais. Mes tikrai galim susimokėti šitą menką mokestį. Antra, neturėtų nusišalinti nuo šio mokesčio svarstymo brangaus būsto valdytojai ir prezidentas, kuris turi nekilnojamą turtą saugomai teritorijai.
Okay, cool. Ačiū tau. Na, prezidentas, kaip suprantu, neišvengs šių mokesčių. Pagal rinkos dalį. Bet iš tikrųjų dar pasiūlė dėl tos laisvės savivaldybėms leisti pinigus, tos surinktus ateityje už nekilnojamo turto mokestį, kaip jos nori. Na, iš tiesų, čia nėra problemos, nes žmogus mokės mokesčius už savo būstą, nori galbūt mokės, viskas tvarkoje, bet ar jisai, jeigu jisai nematys tos na, rezultato, ką jisai gauna už tai, ar ne, jeigu jisai toliau eis su klypusiais šaligatviais, toliau dar kažkokį nepatogumą pajaus, o mokės daugiau mokesčių savo būstą. Tai ar čia nėra tokios pernelyg didelės laisvės, kad ne už infrastruktūrą reikėtų mokėti šiuo atveju, o tiesiog galbūt, nežinau, galės kažkur tai užmestyje kažką padaryti, geres pasodinti ir toliau už tuos pinigus surinktus. Na taip, vėl, turbūt savivaldybės sprendimas, taip kaip na, mes įsivaizduojam, kad tos lėšos turėtų pirmiausia būti skiriamos infrastruktūrai, taip pat šaukiamų tvarkymui ar gatvių ar šaligatvių, mes matom tos tam tikrus pagerėjimus savivaldybių infrastruktūrai labai dažnai už europinius pinigus, jie nebus begaliniai ir tą turim irgi suprasti ir pasirūpinti ir savo ištekliais ir resursais, kuriuos galėtumėm skirti na, į toms rytims, kurios padarytų žmonių gyvenimą patogesniu. Vis dėlto to įstatyme aiškiai nėra numatyta, kad būtinai infrastruktūra. Ponia Jonauskai, vis dėlto, na, šiek tiek jau gal ir apibendrinant, nes laiko liko nedaug, alternatyva, jeigu tokia, nedaug laiko, ne? Arba mokestis, toks, koks yra dabar, arba europinių pinigų iš Europos gaivinimo na, fondo praradimas, nes tai irgi gręsia šito mokesčio. Ne, čia ta, kur turi, kur pasakau, kur tipo užblokavė, ar kaip ten, tai jo, ten... Jūsų frakcijų yra įvairių nuomonių, pavadinkim taip, nes už svarstymą, kai kas balsavo už. Socialdemokratai yra nuseklus ir mes visada kalbėjom apie tai, kad turi būti įvestas visuotinis nekilnojamas turtas, nekilnojamo turto mokestis ir mes nesam įsirašę į savo Seimo programą, tačiau mes kalbam apie socialiai teisingą mokestį ir šiuo atveju tas mokestis na, tikrai ne visų socialdemokratų lūkesčius atitinka. Tai šitoje vietoje, na, aš matyčiau variantą, kaip galima spręsti, tai iš tikrųjų pakelti tą apatinę ribą ir na, tie žmonės pagal nekilnojamo turto vertės, kurie šiandien jau turėtų mokėti, nors manom, kad jų dar nereikėtų liesti. Juos tiesiog reikėtų paleisti nuo to mokesčio na, ir padaryti kitus patobulinimus, toks pat ir na, kolegos Seime. Pa, kaip jis pasiūlė? Socialdemokratų apie socialiai teisingą mokestį. Ir mes nesame įsirašę į savo Seimo programą, tačiau mes kalbam apie socialiai teisingą mokestį. Ir šiuo atveju tas mokestis na, tikrai ne visų socialdemokratų lūkesčius atitinka. Tai šitoje vietoje, na, aš matyčiau variantą, kaip galima spręsti. Tai iš tikrųjų pakelti tą apatinę ribą. Ir... Ką reiškia pakelti apatinę ribą? Tai. Ar čia jis turi meni, kad, pažiūrėjau, kad kurie mažiau turi, jie irgi mokėtų? Bet tai reiškia, tu nuleisti lubas, o ne pakeltą patinę. Nu, aš nežinau. Tai tie žmonės pagal nekilnojamo turto vertės, kurie šiandien jau turėtų mokėti, nors manom, kad jų dar nereikėtų liesti, juos tiesiog reikėtų paleisti nuo to mokesčio na, ir padaryti kitus patobulinimus. Toks pat nesupratau, na, kolegos Seime kritika apie tai, kad ta pačia infrastruktūra savivaldybės naudojasi vieno būto gyventojai, bet taip pat 4 būtų ar 5 būtų gyventojai dar daugiau na, tą infrastruktūrą naudoja. Kalbu apie tos žmonės, kurie yra prisipirkę investicinio nekilnojamo turto, turi būtų. Ir, na, tarkim, jeigu šiandien tie būtai kainuoja, tarkim, Vilniuje na, 120 ar kažkiek tai 1000 eurų ir galbūt negaus to didžiausio mokesčio arba bus mokamas tik simboliškai, tai matyt reikėtų viso nekilnojamo turto vertę imti ir pagal ją skaičiuoti nekilnojamo turto mokestį. Na tai iš tikrųjų taisytinų dalykų šitam mokestį. Jo, gal tai būtų geresnis variantas, dabar įdomu, ką jinai atsakys, ar jinai atsakys kažką. Ko jie daugiau kalba, to man daugiau klausimų kyla. Ir dar, kai nesigaudo aš jų terminuose ir panašiai, kai, kaip čia, nežmoniška kalba, dar sunkiau. Tikrai yra, įsigaliojimas jo irgi yra šiek tiek per anksti. Na ir tuos, tikiuosi, šios... Na, kritika ir argumentuos valdantys. Paimkliniai, jeigu tai trumpai, tai prarasime europinę paramą, konkrečiai RRF pinigus už tai, jeigu nepavyks priimti šio naujo mokesčio modelio, jeigu, tarkim, jūsų koalicijos partneriai Laisvės partija balsuos prieš ir nepavyks Seime. Taip, tai yra tiesiogiai susiję klausimai, bet dar grįžtant prie pačios mokesčio architektūros, jeigu taip galima sakyti, tai savivalda, dar sykį pasikartoju, nuspręstų ir dėl tų žmonių, kurie turi po ne vieną būtą, arba matosi, kad tai yra naudojama na, verslo tikslų, nuomojami ir taip toliau ir panašiai. Tai mes visą laiką kalbam, arba ypatingai savivaldybių žmonės kalba, duokit daugiau atsakomybių ir pasirinkimo savivaldai. Tai šitas įstatymas tą ir suteikia, kaip ir minėjau, sutarus kartu su savivaldybės asociacija. Aš girdžiu iš kolegos Lino tokį kaip ir pritarimą, bet suprantu, kad ir kažką paprieštarauti reikia. Bet vis tik tai, na, tikrai, man atrodo, yra pakankamai nuosaikus šis mokestis.
I don't know. I'm not buying it. Gal gali Šimonytė paaiškinti, jinai išsamei bent paaiškina priežastis dažniausiai savo atsakymuose. Nes čia, ką aš girdžiu, tai kad tai yra gerai, tai yra geras įstatymas, mes turim tą padaryti ir taip turim padaryti, tai viskas visiems bus gerai, bet aš negirdžiu nieko, ką galėčiau argumentuoti paskui. Gerai, kodėl tai yra gerai? Reikėjo savivaldybėm duoti daugiau, kaip čia, nu... laisvės, I guess, nu, kad jie nuspręstų. Gerai, kodėl? Ir tada kodėl būtent šitam įstatymė? Kur realiai atsiranda tada labai daug vietos kažką maklės sukti. Tos sumos neturi būti didelės, tačiau tas visuotinumas ir apmokestinimas pagal vertę tų, kurie turi brangesnius būstus, na tai jisai išlieka. Man atrodo, kad jis yra maksimaliai teisingas. Dėkui diskusijos nariams, Seimo nariams, Radvilei Morkūnaitei Mikulėnienei ir Linui Jonauskui. Ką, dabar metas ekspertų vertinimas, įdėmės. A, jie čia atsijungsiu. Nuo agentūros apžvalgininkas Šarūnas Sabaitis. Na, Šarūnai, tai kurie argumentai iš abiejų pusių, na, labiau tau įstrigo ir kuriuos tu galėtum galbūt net paneigti kaip mitus, kalbu apie abipusės? Kalbant pirmiausiai apie Radvilę, tai jos argumentai buvo daugmaž nuseklūs. Pozicija yra matosi susiderinta ir pakankamai gerai sudėliota, kas man strigo toj pozicijoje ir aplamai vyriausybėje komunikuojant šitą mokestį, kad labai daug funkcijų permetama savivaldybėms ir atsakomybių. Vyriausybė tarytum pateikia šitą mokesčio įstatymą, jame įtvirtinta maksimalius tarifus ir nusiplauna rankas. Daugiau viskas sprendžia savivaldybės ir tarytum gyventojai, jie būtų kažko nepatenkinti, jau turėtų kaltinti ne vyriausybę šitoje vietoje, o savivaldybės. Tai toks funkcijų permetimas man kelia biškutę abejonių ir aš manau, kad įstatyme būtų galima. O čia pavojus, kad savivaldybėms per daug tos, kaip sakot, palikta yra diskrecijos ir laisvės spręsti. Kokie čia gali būti pavojai? Pavojų yra nemažai, nes sakykime, savivaldybės spręsdamos dėl mokesčio tarifo galės atsižvelgti labai daugybę niuansų, tame tarpe ir pavyzdžiui nekilnojamo turto paskirtį. Jeigu, sakykime, žmogus turi du butus ir vienas butas yra deklaruojamas kaip, sakykime, skirtas nuomai, tai jie nustatyti tam būtų tarifą didesnį. Tai yra vienas iš pavyzdžių. Galbūt tai nėra blogai, bet iš kitos pusės žiūrint, tai gali vėl paskatinti dalies tų turto nuomotojų nekilnojamo traukimas į šešėlį. Tai čia reikia ieškoti balanso. Na, aš neplanuoju, bet nesąmonė. Tų dalykų, pavyzdžiui, numatoma mokestinė. Pavyzdžiui, aš taip nedaryčiau, bet žinau, kad yra iškart žmonės darytų ir kodėl iš vis mes tą skatinam. Aš to niekad nesuprasiu. Man nežinau, man visą tą mokesčių sistemą atrodo tiek daug, per daug komplikuota, kad tu tiesiog stumi žmonės tą šešėlį. I don't know. Tiek daug niansų ir čia dabar vėl papildomas mokestis. Atrodo gerai, visi tą mokestį turėtų mokėti ir viskas gerai. Bet tada va tokius padaro, kur... dalį šešėlį siunti, dalis iš vis net nesupranta, kaip reikės mokėti. Padarai tiek dalykų, kur žmogus, kuris suinteresuotas bus, galės įvairias būdų kaip apeiti, laužyti, savo geriau pastaryti. Kuris nenusimanys tų dalykų arba neinvestuos laiko ir pinigų, kad išsiaiškintų ten būtent kaip apeiti sistemą, tas ir nepeisi daugiau mokės. Man tos sistemos niekad nepatinka. Kodėl tada negalima užrašyti taisyklėse konkrečiai, kad nieks negalėtų kurti savo nesąmonių? Tas, kuris nusimano, tas, kuris nenusimano, pagal įstatymą mokės tiek pat. Nes čia panašu, kad dabar jo, o kaip tu deklaruosi tada tą būtą, ar tu čia gyveni, ar čia kažkas kitas gyvena, ar nenomuoji, ar prašai nuomininko, kad sakytų, kad čia, I don't know. Nekilnojamo turto mokestinė vertė irgi gali atsižvelgti, kas galbūt būtų atsakymas Linui Jonauskui, kuris bijojo, kad turtingiausi žmonės mokės mažiau. Tai savivaldybės turi diskreciją ir galės nustatyti tam turtui didesnį tarifą. Bet vėlgi, ar tai bus daroma, įstatymas to nereikalauja. Tai yra galimybės, o savivaldybės ar naudosis tom galimybėm, tai didelis klausimas dar yra. Kas dar dėl Dvilės argumentų, aš tikrai nesu įtikintas, kad, kaip jinai sakė, kad didžioji dalis mažiausias pajamas gaunančių gyventojų to mokesčio nemokės. Tai galbūt būtų teisinga senjorų pensininkų atžvilgių, nes yra pakankamai akcentuojama, bet mažiausias pajamas gaunantis gyventojai, kad būtų atleidžiami nuo mokesčio, nėra konkrečiai niekur kalbėta. Taip, įstatymo projekte yra kalbama, kad savivaldybės vėlgi galės atsižvelgti fizinio asmens ekonominę ir socialinę padėtį. Bet ar savivaldybės norės žiūrėti kiekvieno žmogaus padėtį ir kaip tas aparatas, kaip tas veikimas turės sutvarkytas, ar tai veiks panašiai kaip su, sakykime, šildymo kompensacijom, kol kas niekas apie tai nekalba. Ir vėl savivaldybė nelygų, nes, pavyzdžiui, Matijošaitis tada lyginti, kuriam apšė pohui ten, kas tau, ar tau gerai, ar tau blogai.
Savo interesai pirmoji vietoje. Niekas nežino. Jeigu daugiau pajamų žmogus turi, tai galbūt jam ir nepriklauso. Čia aš matėjau, aš atsakau, bet greičiausiai daug. Teisė nemokėti. Taip, bet mes čia kalbam apie žmonės, kurie gauna mažas pajamas šitoje vietoje. Individualus vertinimas, tas gali būti sudėtingas ir administracinis. Pakankamai sudėtingas, tikrai. Ir reikalaus resursų administracinių. Taip, prie Lino Jonausko. Prie Lino Jonausko argumentai man pasirodė biškutį labiau tokie padrikesni ir, sakyčiau, galbūt net labiau populistiški. Pagrindinis jo motyvas buvo, kad, sakykime, nekilnojamo turto mokesčio reikia, bet ne tokio. Tai kokio? Tas buvo Tas irgi teisybė, kad labai dažnai, kai kritikuoji, nu ir pasiūlė ten lubas pažemint, kur aš nesupratau, ką reiškia, labai dažnai bus, kad kritikuoji, darot blogai, bet tada kaip darytum. Ką aš pradžioj prieš video sakiau, kad visai mano variantas, kad turim kažką daryti, bet visi sprendimai kaip ir blogi. Ir reikia tiesiog pasirinkti, tada žiūrėti kažkur gal pakoreguos su laiku, bet tipo reikia judėti į priekį. Bet jeigu tu tiesiog, nu, rinksis gerą, visą laiką atsiras kažkas, kas sakys, reikia mokesčio, bet ne šitaip. Gerai, bet tai kaip tada? Nu, vėlgi, aš suprantu, aš vis dar neturiu pozicijos, nes labai nežinomybės daug man čia ir neaiškumo. Pasakyta pradžioje ir tik pačiojo pasisakymų pabaigoje išsprūdo vienas sakinys, kad galbūt reikėtų vertinti visą turimą žmogaus nekilnojamą turtą ir jo bendrą. Tas man, tipo, tai kaip galbūt, idėja gal. Kodėl tas nebuvo akcentuojama. Daugiau pavyzdžių buvo pasiimta, pavyzdžiui. Ir jis pasakė, va galbūt, bet I guess nieks nežino, kuris iš tikrųjų variantas geresnis ar... Ar kaip ir čia, kol nepadarysi ir nepažiūrėsi, kaip veikia ir nežinosi gal? Kalbam, jis rėmėsi jau šiandien Armonaitė, kad nuo 150 tūkstančių gali tek mokėti beveik pustrečio tūkstančio eurų per metus. Nu tai taip, jeigu tai būtų 4% tarifas. Maksimalus. Maksimalus, bet turbūt menkai kas iš mūsų galvoja, kad savivaldybės visam nekilnojamam turtui nustatytų tą maksimalų tarifą. Jo labiau ir pati Aušrinė labiau savo pasisakymą, kai kalbėjo apie tos tarifus, akcentavo 1% ir 900 eurų, kuriuos tektų mokėti vilniečiui. Nes vėlgi nėra pakankamai maža suma dalį gyventojų. Aušrinė, kaip tas argumentas tau, kad na, dėl to, kad pakilo, Jonauskas irgi minėjo, daug pozicijos kritikų sako, kad pakilo palūkanų normos iki tiek, kad dabar nelaikas tokiai reformai nekilnojamo turto mokesčių srityje. Jeigu mes galvosim, ar tinkamas ar netinkamas laikas kažkokiai reformai, visą laiką galim surasti argumentų, kodėl laikas yra netinkamas. Tas man dar įstrigo būtent Lino pasisakyme, kad jisai sakė, kad palūkanos pakilo ir jos tikrai nemažės, o turbūt dar didės. Tas prieštaurė absoliučiai daugumai ekonomistų vertinimų, kurie kalba, kad Europos bankas jau kitų metų vasarą tikėtina pradės mažinti palūkanas. Ir čia truputį paprognozuokim, nes štai Linas Jonauskas sako, netinka ir įsigaliu. Iš tikrųjų, iš dalies ir džiaugiuosi, kad jokių nu, tų neėmiau, nes mano planas buvo, jeigu aš dar būčiau darbo nepraradęs, ten imti paskolą, pirkti dar vieną butą, grinai nuomai. Ir tada, nu, esmė ta, kad greičiausiai vis tiek būtų pliusas tokiom nuomos kainom. Aš nežinau tiksliai, kaip ten būtų, bet būtų biškai daug liūdniau buvę. Bet, nes iš dalies kaip ir, kai turi turtą ir galimti... galimti paskolą, kurią tu vis tiek atmokėsi ir įsi pliusą, nu čia tu tiesiog išmeti pinigus, tu turėtum taip daryti ir aš norėčiau tą daryti. Bet tada vat, kai taip volatile tampa, tada gal tai biškai ir sketch atrodo. Kaip angliškai vadinasi, leverage, kažkaip ten savo, bet Jesus. Bet jo, ten praradau darbą, tai kaip būtų nebėjimo paskolos nepirkau, bet jo... Įgaliojimo įstatymo data, kadangi valdantieji neturės savo koalicijos partnerių, ko gero neturės, ką galima spėti iš to, kas dabar vyksta, Laisvės partijos balsų, ar čia gali būti einama į tokį kompromisą, kad įstatymo įsigaliojimas bus atidedamas dar toliau ir kaip tada su tais europiniais pinigais? Žiūrint, dėl įsigaliojimo datos aš nesu tikras. Taip, kompromisų visokių gali būti, nenustepčiau, bet dar vienų metų atidėjimas, iš mano pusės žiūrint, aš nematau, kad jisai kažką tai iš esmės pakeistų. Mhm. Nes bet kuriuo atveju, jeigu jau atidedam 25, tai permetam šitą mokesčio naštą naujai vyriausybei. Dėl europinių pinigų, tai čia yra pora niuansų. Sakykime, vienas niuansas yra dėl tų jau išaldytų 26 milijonų eurų, tai šito mokesčio priėmimo ir įsigaliojimo, norint tos pinigus atlaisvinti, tikrai nereikia. Pakanka pateikimo Seime, kas jau yra padaryta. Žinoma, Europos komisija dar turi vertinti ir atitinka ten prisimtus Lietuvos įsipareigojimus. Pateikimo ir priėmimo būtent ir įsigaliojimo reikėtų jau vėlesnėse stadijose. Ir šiaip, kiek aš skaičiau, RRF įsipareigojimus nėra konkrečiai numatyta datos, nuo kada tas mokestis turėtų įsigalioti. Taip, ką, dėkuoju Šarūnui Stabaičiui, jo vertinimą išgirsime ir po antrojo diskusijos raundo, BNS apžvalgininko. Primenu, kad LRT portale po LRT radio transliacijos langų šiandien. Dar vienas raundas bus. Nekilnojamo turto mokesčiui. Liepa, kokie tarpiniai rezultatai po pirmos dalies? Taip, tai kol kas balsavo beveik 50 žmonių, kviečiame tai daryti ir toliau, ir kol kas dauguma, kaip ir galima turbūt buvo prognozuoti, spaudžia atsakymą ne, nes apmokestinant daugiau žmonių, turtingieji mokės mažiau, bet palyginus tai yra tik 35%. Tikrai ne į vienus vartus atsakymas, ko galbūt šiek tiek bijojam užduodami klausimą apie mokesčius, nes dažniausiai mokesčiams nepritarė niekas, vis dėlto 35% sako, taip, pritariu šiam mokesčiui, nes savivaldybės turės daugiau pajamų, tai ir gyventojams bus geriau.
Beje, kokie čia negali būti, kad turto mokesčius moka tik 1%, kad reikia, tipo, okei. Okay. Nu, čia būtų taip, bet tipo, aš tikrai pritariu, kad reikia mokesčių, bet aš ant sunku spręsti, jo, anyway, nekartosiu iš jau, ir po 17%. O tai pala, čia dabar pakeis žmonės, kas čia toliau šnekės. Negali būti, kad turto mokesčius moka tik 1% gyventojų ir tiek pat žmonių spaudžia atsakymą ne, nustatant mokesčio dydį, paliekama per daug laisvės savivaldybėms. Kviečiame jūs ir toliau balsuoti, tai daryti galite LRT portale po LRT radio transliacijos langų. LRT radio ringas. Okay. Taip, dabar antrasis LRT radio ringo raundas ir jame susitinka finansų ekspertas Mindaugas Busila, investuotojas. Sveiki, Mindaugai. Sveiki. Ir advokatas Dominikas Vanhara. Sveiki. Labą dieną. Ekspertas BNS apžvalgininkas Šarūnas Abaitis ir toliau stebi mūsų diskusiją. Taip pat primenu, LRT portale po LRT radio transliacijos langų galite pabalsuoti. Mes šiandien jūsų klausėme, ar pritarėte nekilnojamo turto mokesčių apklausa dar gyva ir kaip aptarsime jos rezultatus laidos gale. Taip pat galite mums rašyti ir elektroniniu paštu studiją eta lrt.lt. Bei kviečiame paskambinti. To jau parašysiu. Pastebėjimų telefonas 85-236-3111. Atviras jūsų skambučiams. Pone Busila, tai pradėkime nuo jūsų, na, kaip nekilnojamo turto savininkas, jūs mokate mokestį, žinoma, ir pritarėte turbūt ir naujam modeliui. Kodėl? Kodėl žmonės turi mokėti nekilnojamo turto mokestį? Grinai, kodėl? Turi jį mokėti. Kodėl jūs jam pritarėt? Pagrindinė, turbūt mintis yra tokia, kad na, tai yra paprastas mokestis, tai yra neišvengiamas mokestis, niekas nuo jo negali pasislėpti, tai reiškia, kad na, mažiau ten tų spekuliacijų, kad kažkas šešėlėje, o kažkas nešešėlėje, tai toksai pakankamai aiškus mokestis ir aš manau, kad na, jeigu jis būtų... Kaip jie vardas pradė? Mindaugas Busila, finansų ekspertas. Tai, pakankamai aiškus mokestis ir aš manau, kad na, jeigu jis būtų visuotinis, bet na, aš greičiausiai galvoju, kad jeigu įvedus nekilnojamo turto mokestį, visi mokėtų, kažkam turėtų, reikėtų sumažinti mokesčius. Tas man, kad būtų kažkokia tai, na, kažkoks teisingumas, turbūt, ne tai šiuo metu, aš, ką girdžiu, tai yra tiesiog bandoma surinkti mokestį ir įvesti, kad kažką tai padaryti su mokesčiu, kad užsidėti pliusą, kad nežinau, kad gauti RF pinigus, bet na, taip neturėtų būti, turėtų tiesiog mokėti visi gyventojai ten kažkokį tai mokestį, kuris vokietijoje yra žemės mokestis. Yra labai paprastas. Aišku, ateina tavo skaičiukas ir tu metų ten pabaigoje susimoki. Man labai keista girdėti, kad tik 1% mokantį mokestį, nes na, aš labai keista tą patekti tarp to 1%, nes aš kaip ir esu MT mokesčio mokėtojas, tai na, iš tiesų priečiau ką papasakoti apie tą mokestį ir kaip jisai dabar skaičiuojamas. Net vakar skambino iš valstybinės mokesčių inspekcijos darbuotoja, okay. Kodėl, nežinau, kiekvienais metais paskambino ir pradedam tikslintis, kokie aš ant to mokesčio turiu sumokėti. Ar 12 eurų, 13 eurų, mes ten sėdėjom visą valandą ir bandėm aiškintis, koks tas mokestis. Tai na, mano valanda kainuoja brangiau darbuotojas. Valandą kainuoja brangiau. Taip, bet tai yra oficialus duomenys. Okay. Pasigirk dar, bet kiek tau valandą kainuoja. Moka, ponia Vanhara, jūs parašėt tokį piktą ilgą įrašą socialiniam tinkle, ne, savo paskyroj, ir rašote ten, skaičiuojate pagal 4%, kuriuos esą nustatys savivaldybės. Vartojate ir tokius žodžius kaip išbuožinimas, kas jums leidžia daryti tokias išvadas ir kodėl imate didžiausią koeficientą, ar tai nėra manipuliacija? Šimu tos didžiausios koeficientus iš būtent įstatymo projekto nustatytų kriterijų, pagal kuriuos savivaldybė galės nustatinėti nekilnojamo turto mokesčio tarifą. Ir vienas iš kriterijų yra, ten aiškiai įstatymą nustatyta, tai yra naudojimo tvarka, kam tas nekilnojamas turtas yra naudojamas. Taip pat, kadangi aš esu advokatas ir rinkoje jau pakankamai senai dirbu, tai man yra žinomos aplinkybės, kad na, į Vilniaus nekilnojamo turto nuomos gyventojų rinką siekia ateiti ir stambus verslas ir instituciniai investuotojai. Ir jiems iš esmės nelabai tenkina ta situacija, kuomet dabar Vilniaus nekilnojamo turto gyventojams nuomos rinka dominuojama yra smulkių fizinių investuotojų, kurie tą nuomoja po butą, po du butus. Ir iš principo reikėtų dar prisiminti, kad ir pernai metais finansų ministrė buvo leptelėjusi neatsargiai, kad na, nuomai skirti būtai bus apmokestinami beros 3% MT mokesčio tarifų. Tai iš principo, mano tas įsivaizdavimas toks ir yra, kad na, tam tikriem būtam ir yra siekiama nusaityti būtent maksimalią nekilnojamo turto mokesčio tarifą. Dėl to aš su tokiom ženkliam, kurios yra dabar apibrėžtos įstatymą, tai yra nuo 0,05% iki 4%, tai yra žirklis yra 80 kartų, kategoriškai nesutinku, nes iš esmės, kai yra mokestis, tai vienas iš esminių mokesčio elementų turi būti teisinis tikrumas. Tai yra gyventojai ir verslas turi žinoti, kokius mokesčius jie mokės, kokie jie bus dydžio ir kaip jie bus atskaičiuojami. Dabar yra tiesiog pasakoma, nustatys savivaldybės. Na tai ačiū, man taip netinka, kad nustatys savivaldybės. Turi būti aiškus kriterijus, euros. Okay, aš tam pritarčiau, man atrodo. Mokėtis, galėčiau
mažiau skaičiuotis, žinoti, tikslintis ir taip toliau. Taip, supratau. Zai, pratęsime tuoj pat diskusiją. Rolandas dar tik tai iš Kauno mums paskambino. Sveiki, įtraukime ir klausytojus. Vadina. Aš turiu tokį vieną retorinį klausimą. Dirbau Sovietų Sąjungoje. Ačiū už istoriją. Sovietų Sąjungos laikais. Gavau investicinius čekius, kai valdžia pasikeitė. Už tos čekius tą būtą, kuri man dovanojo valstybė, sovietinė valstybė, turėjau išsipirkti. Tai dabar klausimas, už ką aš pajamų mokesčių mokėjau sovietinių laikų, kad tuo metu buvo viskas nacionalizuota. Tai vadinasi, visas nacionalizuotas turtas turėjo būti mūsų investicinių čekių pavidale. Mhm. Tai gaunasi, kad aš praradau būtą, iš manęs atėmė tuos visus, visas tas, ką aš įmokas mokėjau, ir dar turėjau, dabar turiu mokėti dar nekilnojamą turtą. Tik nuo milijono reikia apmokestinti. Supratom, jūs dėkui jums už skambutį, Irena iš Vilniaus. Labai. Ką aš čia pasakė? Labą dieną. Būtina apmokestinti nekilnojamą į turtą, kadangi statistika yra nu, tokia, apie 200 tūkstančių turi daugiau negu 2 butus, apie 500 turi daugiau negu 10 butų, turi po 4, po 3, po 5, po 8 butus, būtina apmokestinti, bet tai vienintelis dalykas, kad tie būtai yra Kaune, Panevėžyje, Palangoje, tai savivaldybė, jeigu paneidus savyveiklą, tai už tą būtą, kur 10 būtų, tai jis labai mažą mokestį ir sumokės, nu būtina apmokestinti nekilnojamąjį turtą, būtina. Taip, dėkuoju. Pone Busila, kaip jūs galvote, tikrai pakako to paaiškinimo, koks jis yra dabar iš valdžios, kodėl reikia to mokesčio. Na, žmogus nusipirko seniai už investicinius čekius, išsipirko būtą ir kodėl jis dabar už jį turi mokėti. Gal tikrai reikia pasilikti prie prabangos mokesčio ir prie tų būtų, kurie yra na, įsigyti nuomai ar ne, tai yra komerciniams sandoriams, o ne gyvenimui. Taip, ir dar jeigu gali, tai pono Vangaros, aš vis atsimint bandau, ką sakyta prieš tai, ar ne, dėl to per didelio tarpo tarp 0,05% ir 4. Ar tikrai čia irgi mano klausimas. Šiuo atveju priimdamas įstatymą neturėjo stipriau apibrėžti ir nepalikti tokios dalies diskrecijos, nes na, vis dėlto tai yra ryškus skirtumas. Tai labai daug klausimų, aišku. Taip, pabandykite kažkaip punktais sureaguoti. Gerbiamo advokato atsakysiu. Tai iš tiesų, tai yra labai labai geras iškeltas jo klausimas. Yra tame, kad na, iš tiesų yra neaiškumas, netikrumas, tarkim, iš investicinės pusės, tai Lietuvos mokesčių sistema tokia atrodo labai, labai netvari. Tas sprendimas susipirkti investiciją, tarkim, net ir vieną būtą nuomai, ir jis yra ilgalaikis, tu nenuėjai rytoj ir nenupirkai, tu planavai, tu kaupiai, gavai paskolą, tas užtrunka, ir mokesčiai keičiasi, ir tas mirtų nežinai, kad dabar pirkdamas turtą, ar tas antras nuomai būtas bus apmokestinimas 0,05%, ar bus 4%. Gal 4% nemanau, kad būtų, bet net ir 1% tarifas, tai yra didelis skaičius, ypač dabar, kai tarkim, bankams mokamos palūkanos yra ten vidutinės, turbūt dabar apie 6%, tai maržo plius euriboras. Tai čia, nu, tai yra investicinis netikrumas, tai dalis investuotojų ten nepatyrų. Tai matydami šią situaciją, tasme, jausis nejaukiai, tasme, ir galima įtrimti sprendimą, tiesiog neinvestuoja ir tada ieškoti kažkur kitur. Tai dalis mano pažįstamų investuotojų dėl šitų priežasčių tiesiog renkasi investuoti nebe Lietuvoje. Tas yra labai gaila, nes investicijos išvažiuoja. O pirmas klausimas buvo... True, dar iš kitos pusės turbūt, kuo tokie painesni ir sudėtingesni, nu, bet čia visą laiką taip yra, ne? Kuo tu painesnius, ne painesnius. Kuo tu sudėtingesnės sąlygas ar blogesnės sąlygas nu, investitoriams atneši, tuo blogiau. Bet tada ar čia yra tas dalykas, kur mes turėtumėm investitoriam pagerinti sąlygas? Nes kaip ten Amerikoje, man atrodo, buvo, kur kažkas atvarė ten turtingi, labai labai daug būtų supirko ir niekad jų neparduos ir tiesiog nuomoja visais blokais ten kvartalais vos, ne. Tai gal tokioje vietoje ir turėtų būti labai jau tokios sąlygos, kad, nu, random žmogus neinvestuotų nekilnojamą turtą, nu, į būtų supirkinėjimą gal? Aš nežinau. Pirmas klausimas buvo berods apie ką? Dėl klausytojų prašėm jūsų sureaguoti, ar pakankamai komunikaciją, jeigu žmonės taip, pradeda, tema. Na, baksnuoti pirštu, ar ne, vieni į dar sovietmetį ir padovanotus valdžios čia kabutėse, padovanotus būtus, kiti pradeda baksnuoti į konstituciją, kur nuosavybė neliečiama ir manipuliuoti tokiom sąvokom, ką jiems galėtumėt atsakyti.
Aš manau, kad čia kalba labiau emocijos, turbūt čia baimė mokesčių, net ir dabartinis mokestis, tai vidutinė įmoka yra 16 eurų, tai dėl tokio mokesčio tikrai niekam kažko tai blogo nenutiks, tarkim, didelė dalis ten tų gyventojų, kurie nupirko būstą su paskola, jiems įmoka mėnesinė padidėjo 200, 300, 400 eurų per mėnesį, ne per metus, o NT mokestis yra, na, šiuo metu bent jau apie tas, kuris kalbama, ten 16 kažkiek tai eurų, tai iš tiesų nėra daug čia man. Aš kaip tik esu, nepritariu dėl to, kad jo administravimas kainuoja daugiau, man kainuoja daugiau, aš tikrai daugiau laiko skiriu ten suskaičiuoti, negu ten taip turėtų būti, nes, na, kadangi labai nedidelė dalis moka. Arvidas, jis mums iš komo paskambino, ar sveiki, Arvidai. Labą dieną. Norėčiau paprašyti tik tai ko. Neleis savivaldybėmi vest mokesčių. Savivaldybė, jinai visiškai su žmogum nesiskaito. Jei reikia pinigų, ir jinai vis. Dėkui tau. Tu tai nebalsuosite už tą valdžią, kuri padidins mokestį? Aš nebalsuoju, bet kas iš to, kad vat aš pavyzdį paprastą privėsiu. Turiu 50 kvadratų patalpėlės, sena su kruvisim name atremontavau, sutvarkiau ir uždėjau 300 mokestį. Viskas gerai mokėjau. Nuveinu, šiais metais jau 500. Išvaizduojate. Tam po pietim pačios mokesčių darbuotojos inspekcijos ir kaip čia taip atsitikus, gal jūs ką darit, gal jums davė kažkokių lėšų, niekas nieko, sugalvoju pinigų prireikė, paskaičiavo, turi būti iš viršaus. Dėkui, pane Arvidai, taip, pane Vankara, galbūt iš tiesų tas mokestis galėtų šiek tiek ir tą šešėlinę rinką aptvarkyti, aš turiu minį tuos, kurie nuomoja, na, butus, įsigyja butus ir jie nemoka jokių mokesčių, yra juk ta šešėlinė būsto nuomos rinka, tai čia galbūt gerai išeitis šiuo atveju sutvarkyti šį, na, lizdą. Na, esu apie šešėlinę nekilnojamo turto nuomos rinką rašęs ne kartą ir ne du, kad įrankių yra pilna, kaip tą šešėlinę rinką užkardyti ir nežinau, ar tai yra šios laidos tema, tai tiesiog man neteko praktikoje susidurti, kad kas nors tuos įrankius taikytų. Nu, pavyzdžiui, tiesiog VMI tikrai turi duomenis, kas turi vieną, kas du, kas tris butus. Tai tie duomenys yra registrų centre. Tai tada užtenka pažiūrėti, ar tuose kituose nekilnojamo turto objektuose yra sunaudojami komunaliniai patarnavimai, tokie kaip vanduo, pavyzdžiui, na, elektrą galbūt ir tušiame būte gali naudotis, bet vandenį tušiame būte niekas nesinaudos. Tai jeigu yra sunaudojamas vanduo, tai tada jau natūralu kyla klausimas, kad kažkas tam antrame ar trečiame būte gyvena. Taip tada jau pragalima pradėti domėti. Na, giminaičiai, pavyzdžiui, gyvena, kaip tu įrodysi, kas ten gyvena. Bet jau tada žmogus turėtų paaiškinti, bet man neteko domėtis, bent jau praktikoje girdėti, kas. Žmogus reikėtų paaiškinti, bet tu čia ir netgi tokioje vietoje sukuri tokį tarsi punktą, kur gali atsirasti korupcija. Dabar kas teis, ar paaiškinimas geras ar ne? Ar pro pirštus pažiūrėjęs, ar ne? Blet, nu. Tuo rimtai užsiimtų. Net tiesiog labai paprasta. Tai yra per smulkus VMI darbas, nes nuo darbo įdėti reikėtų daug. Net ir nustačius tą nelegalų nuomotoje, tai naudos nedaug iš jo ten bus keli šimtai eurų, gal tūkstantukas koks. Tai kaip gerbiamas mano pašnekovas ir minėjo, tai tiesiog užtruktų daugiau laiko ir sąnaudų tas tiesiog visas nustatymas. Tai vien per nekilnojamo turto mokestį. Tą klausimą aš nemanau, kad reikėtų spręsti. Beje, aš pastebėsiu, kad aš pats nesu nekilnojamo turto mokesčio priešininkas. Tiesiog nekilnojamo turto mokestis turėtų atitikti tris kriterijus. Pirma, jis turi būti visuotinis, antra, jis turi būti nedidelis. Tai yra 0,5, 0,1 procento, gal 0,2 procento, toks tinka, tvarkoje tinka. Ir trečias esminis kriterijus, jis visas turi eiti infrastruktūros išlaikymui. Tai yra moki mokestį, gauni infrastruktūrą ir tokiu būdu tas nekilnojamo turto mokestis gaunasi, na, praktiškai kaip investicija. Kuri... Aš žinau, man skamba visai reasonable, ką jis pasakė. Kad aš pats nesu nekilnojamo turto mokesčio priešininkas. Tiesiog nekilnojamo turto mokestis turėtų atitikti tris kriterijus. Pirma, jis turi būti visuotinis, antra, jis turi būti nedidelis. Tai yra 0,5, 0,1 procento, gal 0,2 procento, toks tinka, tvarkoje tinka. Ir trečias esminis kriterijus, jis visas turi eiti infrastruktūros išlaikymui. Tai yra. Aš vėlgi, priimkit, aš gal paaiškinsit komentaruose, tas visuotinis. Tai reiškia, kad gaila čiatų neturiu dabar, nes offline rašinė visuotinis. Tai čia visi vienodą procentą moka, nepriklausomai kiek turto turi. Ai, nu, kadangi procentas būtų tai priklausytų, kiek turto turi vis tiek. Bet tai visuotinis. Ir tada išlaikyti infrastruktūrą. O dabar kam eitų? Ai, dabar į savivaldybių eitų? Aš nesu tikras. Bet šitie dalykai paprasčiau biškai skamba. Ir racionaliau man vien dėl to šitoje vietoje skamba, bet, na, nu. Moki mokestį, gauni infrastruktūrą ir tokiu būdu tas nekilnojamo turto mokestis gaunasi, na, praktiškai kaip investicija, kuri pakelia tavo nekilnojamo turto vertinas. Na, savivaldybė, tarkim, nutiesia gatvę, asfaltą, šaligatvius nutiesia, parkelį kažkur įrengia, ko tu pats nepasidarytum. Taip, Vida iš Vilniaus dar išklausykim, ponia Vangara, atsiprašau, kad pertraukiau. Labą dieną, ponia Vida, ką tylėk per daug šnekėjai.
nu, mokestis galbūt reikalingas, bet aš norėčiau paklausti, nuo kokios kvadratūros mes mokėsim. Juk yra žmonių, kurie gyvena dideliam būte vienas. Ne pagal kvadratūrą, čia pagal vertę skaičiuos. Oh, išves vidurkius ir suskaičiuos pagal jūsų turto vertę. Bet čia irgi problema. Nu, ar problema? Nu, tai, kad niekas žmogus jau paprastas nieko nesupranta apie tai. O jeigu esu problema, nes aš ir nesuprantu, ir niekas nesupranta, kaip mes galim teisti, ar čia gerai ar blogai, ar valdžia gerai ar blogai daro, jeigu nieko nesuprantam apie tai. Ir tie, kur atėjo paaiškinti, blet, nieko nepaaiškina, nežinau. Ačiū, supratau. Taip. Taip. Ir Irena Isvilniaus. Sėsk du. Taip pat dar mums skambina. Labą dieną. Labą dieną. Čia ponas vienas ką tik kalbėjo apie voucherius, kuriais įsipirko butą. Bet aš priklausau prie kooperatininkų. Klausykit, mes 15 metų mokėjom mokesčius. Tų voucherių nebuvo kur dėt kažkokios tai akcijos dalyjos ar tas žodžių. Viskas nulis. Mes negavom ne vienos kapeikos iš valstybės išmokėjimo. Tai gal kooperatininkams galėtų būti kažkokių nuolaidų. Taip, dėkui. Taip, iš jokių ponia Busila, daug skambina žmonių, daug labai rašo. Na, labai skirtingos nuomonės. Vieni, pavyzdžiui, tikrai labai palaiko tą mokestį ir sako, kad čia galbūt reikia daugiau tvarkos, bet valstybė turėtų tai nustatyti. Bet vis dėlto jums klausimas, na, apskritai, galbūt reikėtų šiek tiek tą tokį mokestį padaryti labiau visuotinį, ta prasme, kad mokėtų visi ir žinoti, už ką jie moka ir už ką jie gauna. Visi, būtent, bet mažiau galbūt, ar ne? Ar vis dėlto svarbu tuos turtinguosius kažkaip atsijoti ir juos apmokestinti labiau? Taip, dabar yra ta versija, kad tie, kurie yra turtingiausiai, dabar mokės mažiau, nes jų mediana gali būti šiek tiek mažesnė. O visi kiti, kurie gyvena vidutinis sluoksnis, visi privalės mokėti, nepaisant to, kad jie negyvena tūkstančio kvadratų name. Na tai, nežinau, tai čia reikia turbūt nuspręsti Lietuvoje tas populiarus tado blindos naratyvas, kad atimkim iš turtingų ir padalinkim vargšams. Tai kiekvieną valdžią atėjus tą bando padaryti, bet iš esmės kalbant kaip apie nekilnojamą turtų mokestį normalų, tai turėtų būti mažas, visiems mokamas, turbūt vieną kartą priėmus su itin mažu tarifu, tiesiog liktų tada kiekvienais metais didinti, koks planas turbūt ir yra, ir tas mokestis būtų pakankamai gerai surenkamas. Ar jūs sutinkate su ponu Vanhara, kad dabar per daug laisvės yra paliktas savivaldybėms ir kad blogai, kad nėra nurodyta, kad būtinai tie surinkti pinigai turi būti investuojami į infrastruktūrą? Na, tai kažkaip tai taip ir turėtų būti, turbūt. Aš taip įsivaizdavau, kad na, iki tol, tarkim, savivaldybė surinkdavo tą komercinę nekilnojamo turto mokestį ir, na, tas mes vis tiek, iš esmės, skirtas na, infrastruktūrai. Turbūt toks ir yra mokesčio tikslas, aš bent jau internete skaičiau apie nekilnojamo turto mokestį, tai na, su tuo ir yra susijęs kažkiek. Tai, aišku, dabar infrastruktūros mokestis dar yra atskirai, ten, tarkim, naujai statybai padarytas. Bet šitas, tik tai tiek, kad aš norėčiau gal sureaguoti ten kalbėtojų šitas tą norą atimti iš turtingųjų ir tai yra iš tų, kas nuomoja turtą arba daugiau turto vienetų, tai jie dažniausiai turi ten to turto, šitas, turi to turto vienetų, šitas daugiau ir jie moka mokesčius, o nemoka tai yra dažniausiai smulkus, vieną kitą būtą turintys gyventojai ir tiek. Tai čia nu, nereikėtų apversti priešingai, kai tas matė, kas turi turto, dažniausiai mokesčius ir sumoka. Nėra tikslo nuslėpti, galėt tie mokesčiai nėra ten labai dideli. Pane Vankarą, sureaguokite į tai gal... Jo, galima man sureaguoti to mokesčio teisingumą. Aš tiesiog duosiu labai praktinį pavyzdį. Va, tiesiog, yra Vilniaus rajonas Tarandė. Jis yra Vilniaus savivaldybės ribose. Už gatvės yra kitas rajonas Avižienė. Jis jau yra Vilniaus rajonas valdybė. Tarandė gyventojai mokės mažą nekilnojamo turto mokestį, nes jiems bus taikoma Vilniaus mediana. Avižienėse bus mokamas didelis nekilnojamo turto mokestis, nes jiems bus taikoma maža Vilniaus rajono mediana. Tai atsiprašau, namai skiriasi, tarkim, per 100 metrų. Jų vertė iš esmės yra panaši, bet vienas mokės daug, kitas mažai, vien dėl to, kad vienam pasisekė pataikyti Vilniaus rajoną, kitam tai yra nepasisekė Vilniaus rajoną, kitam pasisekė į Vilnius. Da? Jisai šypsosi linksi, tai ar jis pritarė, ar jis teisingai sako, ar tu turi ką pasakyti, nes jis... Kitas aspektas, pavyzdžiui, kažkas turi namą, būtą ar kotežą Nidoje, kurie yra itin brangus. Tačiau, kadangi Nidos savivaldybės median yra labai aukšta, labai tikėtina, kad jie tam nekilnojamo turto mokesčio nemokės. Tačiau kitas žmogus, gal, pavyzdžiui, pasistatė nedidelį namuką su banko paskola Rokiškyje, ir jis mokės didelį nekilnojamo turto mokestį, nes Rokiškio medianai bus jam maža. Tai atsiprašau, kad nu, nėra čia teisingumo tokiam mokestį ir aš nemanau, jo nematau visiškai jokio jo nei teisinio, nei faktinio, nei kitokio pagristumo. Ačiū Jums už išsakytus argumentus. Su mumis buvo advokatas ponas Dominikas Vanhara ir ekspertas, taip pat buvo finansų ekspertas Mindaugas Busila. Žinokit, jeigu, nu, aš krypstu į tą pusę tikrai, kad čia nesąmonė yra biškiuka. Kad praktikoje, vat kaip Vanhara pasakė, nu, dahuja, tokių situacijų bus, kur what the fuck? Kodėl mes tiek daug vietos paliekam makliam sukt? Na, o dabar žodis ekspertų šiandien šioje kėdėje BNS apžvalginė. Ir nebūtinai, kad suks, bet mes paliekam vietos. Tam esmė. O ta Radvilė, kur sako, nu tai mes čia turim tiesiog pasitikėti, kad niekas taigi nedarys blogų dalykų. What the fuck?
apžvalgininkas Šarūnas Sabaitis. Įvertins argumentus, štai girdėjome ne politikus šį kartą, tikrai tos žmonės, teisininkai ir finansų specialistą, kurie tikrai galėjo pateikti argumentus svarius. Kokie, Šarūnai, įstrigo tau? Na, visų pirma, norėčiau pastebėti, kad šitoj pokalbio dalyje mes nebeturėjome ringo, nes abiejų pašnekovų pozicijos iš esmės sutampa. Mokestis turėtų būti visuotinis, turėtų tarifas būti nedidelis. Tai kad neteisingas variantas dabar koks yra siūlomas Seime. Taip, okay. Iš esmės taip, kad yra labai daug teisinio neiškumo, ką mes minėjom jau kalbėdami pirmoji daly, kad yra paliekama daug diskrecijos savivaldybėms ir ta diskrecija, kaip niekas negali nei prognozuoti, nei atsakyti šiuo metu. Mokesčių iš principo paskirtis, jie turi būti paprasti, suprantami ir neišvengiami. Ar šitas paprastas, suprantamas, tai čia galim diskutuoti. Jo labiau, jeigu viena savivaldybė nusistatys vieną tarifą, kitą, jau nekalbant apie tas medianas, kurias ponas Dominikas minėjo, ten irgi tikrai yra labai teisingas pastebėjimas. Kodėl turintis, pavyzdžiui, kotedžą Nidoje, jis žmogus ko gero mokės mažesnį mokestį, nei turintis kokį individualų naujos statybos namą Rokiškyje žmogus. Mhm. Ar tai yra teisinga, ar tai yra paprasta, aš abejočiau šitoj vietoj. Mhm. Taip, iš pono Buslos argumentų dar, jeigu galit ką nors įvertinti, atkreipti dėmesį, nes, na, jis sako, kad apskritai labiau dar visuotinis turėtų būti šitas mokestis, bet tada taip pat ir sako, na, bet vis tiek turėtų būti lengvatos, na, sunkiau gyvenantiems, mažesnės pajamas turintiems žmonėms. Na taip, Lietuvos bankas irgi, kai kalba apie nekilnojamo turto mokestį, irgi akcentuoja, kad mokesčio bazė turi būti kuo didesnė, kad jis būtų visuotinis, o tarifas galėtų būti minimalus, bent pradžiai, sakykime, mažesnis. Ir tada jau tą tarifą žiūrint į demografinę situaciją, žmonių gaunamas pajamas, jį galima po truputį kelt, kas būtų turbūt visai logiška. Dabar mes turim tą variantą, kuris, nu, yra toksai, nežinau, toks kokteilis sumestas, kaip ir pašnekovai teisingai pabrėžė, bet teisinio aiškumo ir kelia daug abejonių. Kodėl įstatymė tiesiog irgi nebuvo galima numatyti, pavyzdžiui, kalbant apie pačią va, turto paskaitį, kad tai, pavyzdžiui, jeigu turtas yra nuomojamas, mokesčio tarifas gali būti iki 3%. Kodėl negalėjo jo daugiau saugiklių, jeigu jau norim. Jo, jis gerą žodį panaudojo. Jeigu jau norim tokį komplikuotą, su daug laisvių visiems padaryti ten ar panašiai, nu ne daug laisvių visiems, bet tipo, tai kodėl tų saugiklių nėra pačiam įstatyme konkrečiai užrašytų, kad tam piknaudžiavimui nebūtų tokios lengvos galimybės, aigės? To. Bet panašu, kad sakau, norima priimti statymą, permesti atsakomybę savivaldybėm ir jūs tvarkykitės, kaip jūs ten norėsit. Taip, kol kas to permesti nelabai pavyksta, nes kaip ir minėjom laidos pradžioje, jau planuojamas ir protestas dėl šio mokesčio prie Seimo ir taip pat skaičiuojamos Seimo narių pavardės, kurie žmonės palaiko šitą mokestį. Mes šiandien savo klausytojų klausėme, ar pritarėte nekilnojamojo turto mokesčiui ir Mariu, kokie yra rezultatai. Na, man rezultatai vis dėlto paneigia tą mitą, kad žmonės labai neigiamai žiūri į mokesčių praplėtimą. Na, vis dėlto 31% sako, mano išbalsavusiųjų, kad savivaldybės, taip, jo pritarė mokesčių ir sako, kad savivaldybės turės daugiau pajamų, tai ir gyventojams bus geriau. Na, nepaisant to, kaip tos savivaldybės tos pinigus išleis, čia dar irgi klausimas. 38%, taip, čia daugiausiai 38% nepritarė šiam mokesčiui, sako, kad apmokestinant daugiau žmonių, turtingieji mokės mažiau. Tai čia ko gero tas Nidos kotedžų klausimas, čia ir yra labai svarbus. Na, 17% taip pat pritarė ir sako, kad, na, taip, bet negali būti, kad turto mokesčius moka tik 1% gyventojų, kaip yra dabar. Taip, kad iš tikrųjų tas mitas, kad žmonės protestuoja. Pone Sabaitį, kaip jums šita apklausa, nes taip padalinant, taip ir ne, yra taip, sako 48%, 52% sako ne. Marius teisingai pastebėjo, kad tai pabrėžė mitą, kad žmonės pas mus visą laiką yra linkę pasirinkti paprasčiausią sprendimą. Čia, kai būna diskusijų, jeigu būtų klausimas, ar reikia didinti pensijas, kad visi pasakytų taip. Įdomu būtų apklausos pamatyti, kokios rezultatus, ar tikrai jau būtų taip 100% atsakymai. Iš kur gausim pinigų, kiti paklausti, ar ne, turbūt? Taip. Taip, ko gero, išties verta ir tokį klausimą, kada nors savo klausytojams užduoti. Šiandien dėkojame visiems. Okay, nu, šiek tiek pasakė, pakalbėjo, bet aš tiesiog linksiu dabar į tą pusę tikrai, kad blogas įstatymas. Bet čia pirmas video, dar bus kitas video, pažiūrėsiu, bet jo, su šituo tiek. Tai, kažin, ar aš čia daug įžvalgų daviau, bet paklausiau. Gerai, iki. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Skink man jazminą, baltoji